vėl masto apie tai, kas bus, bet ne apie tai, kas yra. Pasirinkimai duoti, tik sprendimus, tik įmės priimbetys, ir maloningas susiteikia vėdį. Lietus skaldo lango stiklą, o aš vis laukiu tavo laiško, kad sužinočiau vardą tikrą. Bū aš, žmonės ar mes tikri,
quien partió. Tikiuosi ten sutikmen vieną paukštį. Palaikyk tą patį, trumpai, negarsiu. Ponios ir ponai, tai nereiškia, kad sirupui tai yra pliusas ir nereiškia, kad jam tai minusas. Bet labai norėčiau prieš paskelbiant trumpą pertraukėlę, nes jūs išsivaizduojat, komisija tiek gėrė kalnapilio ir nei kart nenuvarė pasisoti. Ateina laikas. Tik norėjau sužinoti, kiek iš jūsų šį vakarą atėjo dėl Gyčio Ambrazevičiaus ir jo grupės. Aš šį vakarą dėl Eik Levitėt. Kas šį vakarą dėl grupės Ambera. Kas šį vakarą dėl grupės Fashion Games. Pas jos daugiausia mergų. Kas dėl grupės Blue in Groove. Ponas ir ponai, kas dėl Roadside Break. Ir kas šį vakarą dėl grupės Sirupas. Padarėm trumpą pasitikrinimą, kad visi prisimintumėm. Aš manau, kad dar 5 minutės galime balsuoti. Siunčiate žinutę numeriu 1670 rašydami tamsta didžiosiamis raidėmis ir jums labiausiai patikusios grupės numerį pridėdami 0 prieš tai.
Visiems gero sisiojimo. Tikiuosi, kad parūkė išgėrė ir pasisiojo ir sugrįžė čia. Ir surasime laimėtojus. Grupė Sirupas. Ačiū jums. Trumpa pertraukėlė visiems.